Tadien, kai atvykome, žinomas komikas ir politikas Artūras Orlauskas ruošė sodybą žiemojimui. Čia Dzūkijos miškuose netoli ežero, prieš beveik 20 metų įsigytą sodybą, Artūras Orlauskas kasmet atnaujina, sodina augalus. Tačiau sako, jog mėgsta natūralią kaimišką aplinką, kur atvažiuoja pailsėti nuo miesto triukšmo. Kauniečių šeima atvykusi į Dzūkiją mėgsta vandens pramogas, žvejybą, o kartais ir patinginiauti. Mes praktikuojam, reiškia, aktyvų gyvenimo būdą. Yra burlentė, vat aš buriuoju su ta lenta ant ežero. Tai su dviračiu važinėjus, tai žvejoju, ta prasme, sėdėti čia degintis ant kiemo, tai ilsėtis, tai moteriškis čia atvažiuoja, va. Ir tas vat mažius markas jau 3 metų, bet ir tai jau jisai raunasi plaukt su valtimi, jau jisai jau žvejot nori. Artūras sako, jog šioje sodyboje savo šeimai nori užauginti sveiką ekologišką derlių. Ir pasigodė, jog sodininkystė yra ne tas rytis, kurią jis gerai išmanytų. Tai vienas iš Artūro rūpesčių, ką daryti su senu sodu, kuris yra sužėlęs, tačiau vis dar derlingas. Čia nuo tiek obulių, tai čia nežinau ką. Čia ir kaimynam dalindavom, ir į miestą veždavom, ir tėvam, giminėm, artimiesim, sulčių prispausdavom, nu ir ką tu sulčių pipi. Po 200 litrų sulčių, čiagi, nu, neišgersinė, ne. Genėdavot jūs tas obelis? O. Kaip mokėdavo, taip genėdavo, bet kai nugeni, tai ir tu vaisi labai daug. Obuliai skanus iš tikrųjų, jie, aš nežinau, kokios čia veislės, nes mes įsigijom jau, jie. Tai jau mes įsigijom, jau didelis tas sodas buvo, tai dabar va dar 20 metų praėjo ir jau seni medžiai iš tiesų. Štai prieš 6-7 metus pasodintas žemaugių vaismedžių sodelis, kurių priežiūrai nebuvo nei žinių, nei laiko. Kaip šį sodelį atnaujinti? Koks turėtų būti tik vasaros sezono metu sodybą lankančių šeimininkų sodas? Kokias veislės auginti? Kaip išspręsti šias problemas? Pagalbos paprašėme mūsų laidos konsultanto, žinomo sodininkystės specialisto Algirdo Amšiejaus. Artūras Orlauskas pirmiausia jo klausė, kaip pagerinti šeimos mėgstamų abrikosų derlių. Anas abrikosas, tai jisai vaisių duoda. Šitas niekada nedavė, nežinau kodėl. Va šitas, kur nušalo, tai irgi duodavo vaisių. O vidurinis jisai abrikosas, bet jis niekada vaisių nedavė. O Jėzus. Nu, aš taip tokia savo prielaidą, tokia nespecialistiška, sugalvojau, kad čia berniukas. Ką ten mergaitė? Reiškia, nu, jie kažkaip bendrauja ir tada... Šiaip tokio augalų nebūna tarp vaismedžių, kur berniukas mergaitė. Gali būti tik vienas dalykas, kad jis, sakysim, labai jautru šalčiui. Matos piestelės, kaip aš sakiau, vienas dalykas. Antras dalykas, gal čia yra sėjinukas, gal dar per jaunas. Ir jis gali pradėti tik tai 15 metais darėti. Jam nėra čia tiek metų. Jam kokie čia 8 metai. 7 kokį, 10 gali būti. Nu. Pasak Algirdo Amšiejaus, šį jauną sodą reikėtų tiesiog išpjauti ir pasisodinti tik tai, kas dera vasaros sezono metu. Iki pavasario Artūras Orlauskas su šeima turėtų pasitarti ir apsispręsti, ką tik tu auginti jo šeimai. Žmogus turi vietovę, kuris atvažiuoja palsėti. Jam, aišku, vieną kitą vaisių suvalgyti visai neblogai, bet kaip man labai pat... Ir vaikam. Taip, aišku, savo vaisių, žinot, kurio nereikia labai plat, taip patriniai, žinai, va. Aš tikrai žinau, kad jis nepurkštas. Taip, nu tai yra, žinot, va tokį, taip. Ekologinį. Reiškia, dar tik noriu pasakyti vieną dalyką, kad, man, jeigu čia žmogus labai ilgai būtų, nu, gyventų, tai jis kitaip ir tą sodelę priežiūrą būtų. Dabar sakysim, nu ir kas, kad jis apsitvėręs 3 sienas, ne, tvorelį. Žiemą ežeras užšalą, čia ateina tie kralikai, čia Dzūkija, čia pilna stirnų, pilna visų. Ir jie vaišinasi tais nukritusiais oboliais, pasibaigė oboliai nukritę, jie valgo tuos medelius, kurie yra. Zuikiai tai va randant pėdų prie durų. Taip, ir čia yra toks gyvenime dalykas, nu ką padarysi, nu, o kad sakysim, vat biškį ten pasigėdė, bet kaip sako žmogus, jam ir tiek ir nereikia daug. Gal ten sodo to dalies obelų, iš viso reikia atsisakyti. Pasidaryt gražų kampelį, pažiūrėkit, kaip sako, sodinsiu pušis. Ir gražu, nu, žmogus nori, nu, prie Dzūkijos aplinkui pušyną, jis nori dar čia pasisodinti vieną kitą medelį, kad ir pušį gražiai pasiformuotų. Nemaišys. Sodinti jauną sodą tokioje neaptvertoje sodyboje būtų negeriausias sprendimas.
nes jaunus vaismedžius reikia specialiai aptverti nuo iš miško ateinančių žvėrelių. Tačiau kelis vasarinių obelų medelius galėtų išgelbėti ir statybinio tinklo tvorelė. Gal, jeigu abrikosai augo, gal čia trešnė visai gerai derėtų, sakysim, šventam Jonui, Antaninių Joninės. O kodėlgi ne, tai nuostabus dalykas. Galėtų pasisodinti tokių keletą medelių, tokių, kur patiktų žmogui. Algirdas Amšiejus sako, jog tokioje sodyboje, kur mėgaujamasi gamta, vandens telkiniu, sodininkystė ar daržininkystė nėra svarbiausias užsiėmimas. Tad pasak jo, smagu, jog šeimininkai mėgaujasi tuo, ką turi. Aš noriu tikrai palinkėti bičiuliui, kad jis labai gražu, jis jaučiasi labai laisvas, labai gražioj gamtoj, labai gražioj vietoj, laisvai gyvena žmogus. Pavasarį mūsų laida su sodininkystės specialistu Algirdu Amšiejumi ketina vėl atvykti į Dzūkiją, pas poilsiavietę savo šeimai sukūrusi Artūrą Orlauską ir pasodinti naujų vasarinių veislių, sutvarkyti seną sodą. Įsipjaus, dar mes ką nors pavasarį ir pasodintumėm žmogui, kokią nors trešnę skanę, kokią vasarinę obelį, kad ir abrikosą dar vieną, patelę. Nes vienos mažai, nu vaikai atvažiuos, nu dieve mano, nu kasgi čia dabar. Orlauskų sodybą puošė spygliuočiai ir kiti dekoratyviniai augalai, kurių priežiūra rūpinasi ir žinomas komikas Artūras. Vienas iš jo sprendimų – sukurti miškui artimą aplinką ir kartu apsaugoti dekoratyvinius augalus nuo pikdžolių, mulčiuojant juos konkorėžiais. Auga žolės, išravi tik atvažiuoju vėl pilna, išravi ir vėl, ir purškiau ten visur, nu, neįmanoma. Tai paskui nusprendėm, tiesiog mačiau kažkur dabar, ar parodoju kažkokiai, kad galima tai padaryti. Miškas čia šalia, nu, važiavom į mišką, prisirinkom tų maišais tų šiškų, prisipylėm ir labai gražiai atrodo. Dabar tik matau, vat, dabar pasižiūrėjau, jau paukščiau, kai kurias iš lūkšteną jau reikės, jau tai pakeisti reikės, tiesiog atnaujant reikės. Bet vienas dalykas gražiai atrodo, antras dalykas, nu, ekologiška. Žinomas komikas ir politikas Kauno rajono tarybos narys Artūras Orlauskas šioje sodyboje leidžiantis laisvalaikį, sako atsipalaiduojantis, kai daugelį darbų daro pats. Ypač mėgsta dekoruoti sodybą akmenimis. Židinys – lauko senelė, sukurta jo rankomis. Jis pats su savo šeima vietoj lauko virtuvės pasistatė šį mūrinį dviejų aukštų namą su terasa į ežerą. Čia šeima mėgsta leisti vakarus, mėgaudamiesi saulėlydžiu. Vietoj šio seno statinio kitamet bus įrengta pirtis ir įstiklinta vasaros pavėsinė. O kaip šiandien gyvena pats Artūras Orlauskas? Kokie jo rūpesčiai? Kaip gyvenama? Klausimas prie tokio premjero yra nekorektiškas. Atsakysi gerai, tai įžeisi visą Lietuvą ir save tame tarpe. Nes, nu, sakykim, sugriovė viską ir sako, kad gerai, žada, kad dar bus geriau. Tai jeigu bus dar geriau ir taip, jau pusė šalies emigravo, kas labai gaila. Aš atsimenu, mes turėjom tokią programą Europos Bamba. Jinai buvo grupė Vairas, Klarkas ir aš. Ir tai buvo muzikinis projektas bendras, buvo dainos, ten buvo dainos apie meilę, apie visus kitus dalykus, o tarpuose buvo tokia lyg ir politinė satira, tokia pajokavimai, sakysim, bet tai buvo visas tiesiog bendras toks estradinis spektaklis, toksai padarytas. Ir tarpuose mes dabar vat, pasikėlėm senus įrašus, mes tą programą atnaujinam, vėl perrašinėjom tas dainas naujai, ten ir ta prasme naujai vėl atėjo nieko neįspėję, tai ta daina yra būtent iš to projekto. Ir mes turim įrašą koncerto, kur tada rašyta. Ir tada irgi valdžioj buvo Kubilius ir tada buvo jokaujama šitaip, kad kas yra litas. Litas tai yra pinigas, kurį mes uždirbam. O kas yra centas? Tai yra irgi pinigas, bet kuris lieka mums sumokėjus mokesčius. Tai yra linksma, bet yra blogai, todėl kad niekas nepasikeitė. Artūras Orlauskas džiaugiasi, kad jo dukra Jeva ir sūnus Martinas dabar studijuoja Lietuvoje ir niekur neketina išvykti. Vis dar mokosi ir pats Artūras. Kitą metą ketina apsiginti ekonomikos magistro diplomą. Tai jau būtų trečiasis Artūro Orlausko aukštojo mokslo diplomas. Vienas iš jo pomėgių – vandensvydis. Norisi, reiškia,
pakelti Lietuvos vandensvydžio prestižą, kol kas pavyko tą padaryti. Jau mes, sakysim, įsirašėm į pasaulio vandensvydžio istoriją, tapdami pasaulio vicečempionais. Pirmą kartą Lietuvos istorijoje mums tą pavyko padaryti. Netikėjom patys, bet padarėm. Žinomas komikas ir antrą kadenciją Kauno rajono tarybos narių dirbantis Artūras Orlauskas sako, jog politika ir humoras labai artimi. Todėl jis rengiasi ne tik įsigyti dar vieną magistro diplomą, garsinti vandensvydį, kaip tarybos narys spręsti Kauno problemas, bet turi ir didesnių tikslų, kuriems, sako, lemta išsipildyti bent po 10 metų. Šerėnui nepavyko tapti prezidentu. Tai reiškia, mano dabar reikalas pabandyti tapti prezidentu. Ne dabar už 10, gal 15, gal 20 metų. Tad kas gali paneigti, jog mūsų laida kartu su mūsų konsultantu Algirdu Amšiejumi padės sutvarkyti sodą būsimojo prezidento vasaros rezidencijoje.